Sveiki. Siekite didesnių tikslų, nes ten yra mažesnė konkurencija. Kai žinom, daugelis žmonių arba nedirbo, arba dirba 40-45 valandas per savaitę. Ir gaunasi, jie dalina tam tikrą pyragą. Bet žmonių, kurie dirba 55 valandas, pavyzdžiui, direktoriai arba didelių įmonių vadovai 65 ir daugiau valandų, tenais konkurencija yra daug mažesnė. Ir automatiškai prizus reikia dalinti tarp mažesnių skaičių žmonių. Jeigu atsiminam Steve'o Jobso pradžią, jie vaikščiodavo su maikutėmis 110 darbo valandų savaitę. Pagalvokit, tiesiog taip, su Microsoft'u konkuruodavo, kad jos tiesiog bijotų. Pagalvokit, 110 darbo valandų per savaitę. Pagalvokit, kokie entuziastai jie dirbdavo. Mes kai pradėjome, dirbdavom 7 valandas per dieną, 7 dienas per savaitę. Ir kai ofise kažkas sekmadienį išeidavo, sako, mano mamos gimtadienį šiandien, sakiau, o kaip sekmadienį valgyti niekas nenori, tai dirbom kasdien. Jeigu atsiminti Trumpo žodžius, jisai sako, jo knyga Think Big and Kick Asses, idėja yra tokia taip pat, kad kai jūs darot didelius darbus, konkurencija yra daug mažesnė. Be abejo, tas darbas nereiškia, kad jūs turite sėdėti prie kompiuterios arba tenai sukti pedalius, arba dirbti taksistų viršvalandžius, bet esmė, jūs galite kelti kvalifikaciją, jūs galite dirbti su coachais, jūs galite kelti savo lygį. Ir tai nebūtinai yra labai niūrų kažkur universitete, jūs galite daryti, nežinau, kartu su žmona arba su vyru, jūs galite tai daryti kartu su vaikais. Tiesiog kelti save kaip asmenybę, iššūkius sau didinti ir taip toliau. Tiesiog tai dalykas, kas padeda darbui. Ir tai, patikėkit, nėra niūrų, tai yra tikrai įdomu ir, manau, verslo knygos yra nemažiau įdomias negu filosofijos, man jos vienodai patinka, arba kaip kažkam grožinė literatūra. Ir tarp turtingiausių žmonių yra tikrai daugiau įdomių žmonių procentaliai, bet tai absoliučiai nepasako, kad ten yra viskas fainiai. O matot, kokie čia gyvūnėliai. Tai noriu pasakyti, kad siekite didesnius tikslus, nes kai siekite didesnius tikslus, konkurencija yra daug mažesnė. Užsibrėžkite pačius didžiausius tikslus ir jeigu pažiūrėsit Lietuvą, dabar visi galvoja apie dujų kainas, bet niekas negalvoja apie tai, kad kažkam priklauso Mažeikių nafta ir kažkas iš to uždirbo parduodant gamyklą. Visi galvoja, kokia alaus kaina, kaip pabrango, bet kažkas pardavė gamyklą. Visi mes galvojame apie elektros kainą, bet kažkas bandė statyti elektrinę. Arba nugriauti elektrinę, arba net skirstamosius tinklus nupirkti. Ir ten tikrai yra mažesnė konkurencija ir labai dažnai jos net visai nėra. Tai siekite pačius didžiausius tikslus, ten beveik nėra konkurencijos.